Labas rytas, aš esu Paulius Kruibis, sveikinu visi su jumis iš Vilniaus universiteto, filosofijos fakulteto, kuris šiuo metu yra apytuštis dėl suprantamų priežasčių, bet užtat čia virtualiai mūsų susijungusiu į Vilniaus 5-ąją savižudybių intervencijos metodų konferenciją yra tikrai daug. Iš viso džiaugiuosi, kad yra užsiregistravę 1150 žmonių. Na, ne visi kol kas yra prisijungę, bet tikrai mūsų čia virtualiai yra daug. Ir nieko nelaukdamas noriu pradėti konferenciją nuo įžanginių sveikinimo žodžių ir tada iš karto judėsim prie pranešimų. Tai iš tikrųjų 5-oji konferencija. Ir nuo pat pradžių šias konferencijas finansuoja Vilniaus miesto savivaldybė. Turim tikrai labai stiprų, stabilų, nuoseklų savivaldybės palaikymą. Beveik visas konferencijas irgi atidarydavo Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius. Tai noriu pakviesti jį taip pat šios konferencijos pradžios proga pasakyti keletą žodžių. Labas rytas, mėlyjeji, kas kur bebūtumėt, ar darbe, ar ką tik iš lovos atsikėlė, ar dar neatsikėlė, tikrai noriu pasveikinti jūs irgi su šita 5-ąja konferencija. Laikas tikrai bėga greitai, nes atrodo ne taip senai. Savivaldybėje irgi ėmėmės lyderystės ir šitos temos, kuri daugam atrodė ne tiek ir aktuali, ne tiek patogi. Tai labai džiaugiuosi, kad per tą laiką daugiau kaip 3000 žmonių yra mokyti, kaip elgtis kritiniu atveju. Labai džiaugiuosi, kad galiausiai ir savižudybių skaičius mažėja, nors norėtųsi, kad mažėtų smarkiau, bent jau Vilniuje jisai mažėja ir to galima pasidžiaugti. Ir labai norėtųsi, kad vėlgi skaičius būtų dar kelis kartus mažesnis, bent kelis kartus mažesnis. Iš tiesų, visiems noriu palinkėti sklandaus darbo šiandien, bet dar labiau norėčiau palinkėti, kad jūs čia susirinkę, jūsų kolegos kitur susirinkę, ir Paulius, ir Mykolas, kuris šnekės, ir visi kiti, na, kad galėtume mes kartu pasiekti dar ir kitą tikslą, kad šita tema, savižudybių prevencijos tema, intervencijos tema, kad jinai taptų tikrai nacionaliniu reikalu. Aš labai daug vilčių dedu į naujai besiformuojančią vyriausybę, į naujai nominuojamą sveikatos ministrą, nors jisai ir neturi, sakykime, profesinės kvalifikacijos į tą sritį žiūrėti profesionaliai priešingai nuo buvusio ministro, bet aš labai tikiuosi, kad jisai sugebės atskirti pelus nuo grūdų ir paskirti rimtą dėmesį prevencijai ir rimtą dėmesį tikroms problemoms. Tai aš labai tikiuosi, kad šis reikalas, apie kurį šnekam dabar, ir visi kiti dalykai, jis vis labiau taps ne tik Vilniaus, bet ir nacionaliniu dalyku. Ir natūralu, kad tai vyktų, mes visi turime suremti pečius ir padėti tam ministerijai tai suprasti. O jums visiems čia susirinkusiems, mums čia susirinkusiems, dar kartą linkiu labai geros įkvepiančios dienos, daug žinių, daug išmokimo ir be abejo, kad kuo daugiau mes galėtume džiaugtis išgelbėtomis, neprarastomis, tiesiog klestinčiomis gyvybėmis. Ačiū Jums labai dar kartą. Ačiū merui. Ir iš tikrųjų, nuo pat pradžių, nuo pat pirmosios konferencijos, mes jautėm labai stiprų tuomet Vilniaus savivaldybės tarybos nario, dabar Lietuvos Seimo nario Mykolo Majausko palaikymą, kurį galime vadinti vienu iš iniciatorių šios konferencijos. Ir noriu paprašyti Mykolo irgi pasakyti keletą įžanginių žodžių. Labas rytas visiems. Linkėjimai iš Seimo rūmų. Pustus čia iš tikrųjų šį rytą ir didelę dalį šios savaitės. Panašu, kad ir ateinančią savaitę veiksmo čia nebus daug, nemaža dalis mano kolegų yra saviizoliacijoje. Tačiau tikimės, kad praėjus tam laikotarpiu mes vėl susirinksim ir pradėsim darbus. O tie, kas čia esam, tai iš tikrųjų, kalbame su kolegomis ir džiaugiamės, kad yra tokia konferencija, kurioje turime galimybę sudalyvauti. Ir aš noriu padėkoti organizatoriams. Ir iš tikrųjų dideli dalykai prasidėjo nuo kelių nebeingų žmonių, kurie ne tik išmanė savo reikalą, bet
bet ir ėmėsi iniciatyvos. Ir prieš gerus 5 metus turėjau unikalią galimybę prisidėti prie geriausių savo srities specialistų iš savo proletariškos politiko pozicijos ir padėti, jog finansavimas, mokesčių mokėtojų finansavimas būtų užtikrintas tiems nebeingiams žmonėms, kurie darė gerus darbus. Ir taip gimė Vilniaus miesto savižudybių prevencijos memorandumas. Deja, jisai, na, reikalai judėjo Vilniui, bet visoje Lietuvoje užtruko šiek tiek. Ir čia vėlgi nebe Pauliaus Skruibio ir jo apaštalų pagalbos ėmėsi kurtis eilę savižudybių prevencijos iniciatyvų visoje Lietuvoje. Vis tik nacionaliniu lygiu mes laukiame pokyčių ir laukiame vis dar iki šiol. Kritikavome valdžią, negailėjome karčių žodžių ministrui ir visiems, kurie stojo skersai kelio esminiams pokyčiams. Ir čia noriu pabrėžti esminiams, nes mūsų netenkino padidinti atlyginimą ar finansuota viena kita programa. Mes norėjom, kad būtų esminiai pokyčiai psichikos sveikatos srityje. Ir nors prieš kelis mėnesius daugelis buvo įsitikinę, kad valdžia mums negresia, šiandien jau suvokėme, kad turime didelę atsakomybę ir ta atsakomybė užgulė mūsų pečius. Ir viena vertus tai yra atsakomybė, kita vertus tai yra unikali galimybė įgyvendinti tai, apie ką mes kalbėdavome, klausydavome, mokydavomės šiuose konferencijose. Ir, na, svarbu pasakyti, kad nebeliko vietos kaltų paieškai, nebeliko vietos pasiteisinimam, kad blogas ministras, nėra laiko, nėra pinigų ar dar kažkas. Dabar yra laikas veikti. Ir mes tą darysime. Savo ruoštu aš noriu paprašyti jūsų ir toliau negailėti kritikos valdžiai, būti aštriems, būti kritiškiems, būti principingiems. Galbūt ir ne tik kritikuoti, bet ir patarti. O dar labiau visų nebeingų, kurie nori prisidėti prie pokyčių, prie esminių pokyčių, pabrėšiu, na, jungtis prie vyriausybės komandos, prie ministrų komandų ir pabandyti gyvendinti tuos pokyčius patiems kartu. Tai dar kartą ačiū Pauliui, ačiū visai komandai už tikrai unikalią konferenciją, kuri auga kiekvienais metais ir kuri yra labai svarbi platforma mums mokytis ir imtis konkrečių veiksmų ir įgyvendinti tuos dalykus, apie kuriuos mes čia sužinome. Ačiū labai. Ačiū labai, Mykolai, žodis. Sveiki visi. Aš esu Jurgita Rimkevičienė iš Vilniaus universiteto suicidologijos tyrimų centro. Taip pat esu viena iš konferencijos organizatorių. Ir labai džiaugiuosi visus jūs jausdama, bent jau virtualiai, štai jau 5-oje, tai iš dalies toks mažas jubiliejus konferencijoje. Ir man labai džiugu, kad šitoje konferencijoje prasidėjo dalykai, kuriuos mes vat, prieš 4 metus pradėjome pristatyti, pamažu prasiskina kelią į savižudybių prevencijos sistemą. Tai jeigu mes pradėjom kalbėti apie CAMS metodą, SIP metodą, būtent šitoje konferencijoje, tai šiandien galime džiaugtis, kad jie jau pamažu atranda savo vietą ir tampa vis labiau žmonėms prieinama. Tai, šitame aš matau didžiausią šitos konferencijos prasme ir mes labai tikimės, kad tie dalykai, kuriuos kalbėsime čia šiandien, ir jums prigis ir jos rasite kaip panaudoti. Tai kiekvienais metais norisi kažkaip naujai, kažką naujo sugalvoti šitai konferencijai ir atrodo kiekvienais metais tampa vis sunkiau. Tai šiemet šita konferencija yra turbūt trupučiuką ūktelėjusi tuo, kad norisi atliepti konkrečias aktualijas. Neišvengiamai norisi kalbėti apie pandemiją, apie jos poveikį, nes tai yra tai, su kuo mes kiekvienas gyvename dabar. Taip pat norisi kalbėti apie kultūrinės traumas, nes tai yra tas kontekstas, kuriame esame ir panašu esame pribrendę, apie tai giliau kalbėti ir suvokti to poveikį. Yra dar pora naujovių, šiemet tęsiam tradiciją kalbėti apie konkrečius intervencijos metodus ir šiemet pakalbėsim apie pagalbą artimiesiams, kaip ją suteikti aktyviau. Nes jeigu savižudybę mėginusiems nusižudyti ir galvojantams apie savižudybę, mes jau suvokiame, kad pagalbą reikia siūlyti proaktyviai,
Tai artimiesiams kol kas tokios pagalbos trūksta, o 9 iš 10 jų sako, kad svarbu, kad krizės metu pagalba būtų pasiūlyta aktyviai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mūsų konferencijos geografija taip pat prasiplėtė ir mes turėsime pranešėjus iš Australijos standby, kurie pasidalins savo patirtim, kaip jie tapo iš mažos bendruomenės, besistengiančios padėti žmonėm, kurie išgyveno netekti į visą Australiją apimančią postvencijos programą. Taip pat dar vienas svarbus dalykas, man atrodo, kad iškalbėjimo vieną apie tai, kaip padėti kenčiantiems kitiems žmonėms, šiemet norisi atsigręžti į save kaip į specialistus. Praeitoje ir užpraeitoje konferencijoje atsiliepimuose, kai kurie iš jūsų rašė to, tai ką daryti, jeigu vis tik bandai padėti, o klientas ar pacientas nusižudo. Tai šiemet džiugiuosi, kad turėsim progą apie tai pakalbėti ir padiskutuoti. Nes atsiliepimuose ir tyrimuose, pernai baigtas mūsų centro tyrimas apie apklausas specialistų parodė, kad maždaug trečdalis žino, kad yra turėjo klientą ar pacientą, kuris nusižudė, bet mažiausiai žino, kaip po to padėti savo. Jeigu dar žinoma, kaip vertinti riziką, kaip padėti tokiam žmonėm, tai kaip padėti savo, turbūt kalba mažiausiai. Patyrę tokią netekti profesinę krizę, žmonės daugiausiai kalba, kad labai svarbu palaikymas, kitų specialistų palaikymas, nes išgyveni daug kaltės, daug pykčio. Ir vienas iš svarbių dalykų yra vienišumo mažinimas. Tai turbūt viena iš tos konferencijos tokių misijų svarbių irgi matau, kad pasistengti sumažinti tą vienišumą ir atsigręžti į save, ne kaip specialistus, ne tik stengtis padėti kitiems, bet ir išmokti padėti patiems savo. Tai aš labai džiaugiuosi visus jausdama čia dalyvaujančius, negaliu sakyti, noriu sakyti matydama vis, bet jausdama klausančius ir tikiuosi išsinešitą kažką gero ir naudingo jums patiems iš tos konferencijos. Taip pat labai noriu padėkoti Pauliui visų pirma už kasmetinį šitos konferencijos inicijavimą ir kantrybę ją organizuojant ir visai mūsų komandai centra. Taip pat Lietuvos psichologų sąjungai, kurie buvo nuostabus partneriai organizuojant ir tebėra nuostabus partneriai organizuojant šią konferenciją ir ypatingai Jokūbui Gužui, kuris tikrai daugelį detalių surankė į vieną vietą. Ir taip pat Vilniaus miesto savivaldybei, dėl kurių mes galime tęsti šitą tradiciją ir susitikti šitą jau 5 kartą. Tai ačiū jums visiems, geros konferencijos ir perduodu žodį tau, Pauliau. Ačiū Jurgita, ačiū ne tik tais už žodį, bet iš tikrųjų už labai didelę dalyvavimą konferencijos organizavime, tiek pačios programos sudarime, neatsitiktinai programoje yra ne vienas pranešimas iš Australijos, ten kur Jurgita apsigynė savo daktaro disertaciją, tai mes džiaugiamės galėdami tuos ryšius tęsti dabar konferencijoje ir aišku labai praktiniuose dalykuose pati konferencija nesusiorganizuoja, tai Jurgitos čia indėlis labai didelis. Taip pat labai noriu padėkoti doktorantei mūsų Vilniaus universiteto suicidologijos tyrimų centro doktorantei Miglei Marcinkevičiūtei, praktikantei Gretai Uržaitei, visam mūsų suicidologijos tyrimų centrui. Tai tikrai be visos komandos konferencija ir kitos veiklos irgi nevyktų. Ačiū Antanui Voznikaičiui iš filosofijos fakulteto Vilniaus universiteto, kuris čia, gal mes paskui parodysim nuotrauką, kaip čia viskas atrodo, kur mes esam tikrai pasistengę tokią studiją įrengti mum. Prisidedu prie Jurgitos, tikrai dėkojame psichologų sąjungai, Jokūbui Gužui ypač už labai didelę pagalbą organizuojant, aišku, Vilniaus miesto savivaldybei, merui, Mykolui Majauskui, visiems 1150 žmonių, kurie prisiregistravo, visiems pranešėjam, taip pat mūsų vertėjoms, Monikai ir Kristinai, kurios verčia ir jų laukia irgi nelengva diena, bandant išversti visus šitos pranešimus. Jurgita pristatė programos didelę dalį, aš gal tik tai dar irgi kelis momentus paminėsiu, kad
Aišku, kad visiems rūpi, kaip yra čia su savižudybėm, savižudišku elgesiu pandemijos metu. Tai tikrai ir aš truputį keletą žodžių ir skaidrių parodysiu dabar netrukus apie tai. Mūsų kolega iš Škotijos Rory O'Connor skaitys pranešimą apie tai, mūsų kolegė Odeta Geležėlytė irgi jos pranešimas apie Lietuvos situaciją. Ir dar noriu atkreipti dėmesį į pabaigą dienos, kur bus, mano manimu, bent jau man pačiam labai įdomi diskusija, dėl to, kad mes Lietuvoje iš tikrųjų nemažai diskutuojame apie tai, kaip savižudiškas elgesys siejasi su mūsų šalies trauminė istorija. Gal vienus tai labiau įtikina, kitiem daugiau klausimų kyla, kaip čia yra. Bet apie tai diskutuojam ne tik mes, tas sąsajas tarp savižudybių ir trauminės istorijos pastebi ir kitos šalis. Ir iš tikrųjų, šiandien mes girdėsim pranešimą, Siobhan O'Neill pristatys apie trauminės istorijos sąsają su savižudišku elgesiu Šiaurės Airijoje. Po to bus mūsų profesorės Danutės Gailienės pranešimas apie Lietuvoje trauminės patirties sąsają su savižudišku elgesiu. Ir man atrodo, galbūt netgi pati įdomiausia dalis, tai diskusija apie tai, apie Šiaurės Airijos ir Lietuvos patirtį. Dabar, kaip ir minėjau, aš noriu pasidalinti truputį tokiai įžangą irgi apie situaciją Lietuvoje, savižudybių situaciją Lietuvoje. Kas iš tikrųjų keičiasi pandemijos metu, ar keičiasi, o gal nesikeičia su savižudybėmis. Tai mes žinom, kad nuo 2013 metų savižudybių Lietuvoje nuosekliai mažėja. Ir čia mes, jau turbūt jūs irgi galite matyti savo ekrane, yra savižudybių skaičiaus 2020 metų palyginimas su 3 metų vidurkiu, nuo 17 iki 19. Ir matom, kad tiek sausi, tiek vasarį, kova šiek tiek mažiau, bet balandį, gegužę, tai yra toj pirmoji metų pusėj, savižudybių toliau mažėjo. Jų buvo toliau mažiau lyginant su 3 metų vidurkiu. Tačiau nuo birželio mėnesio ta situacija pradeda keistis šiek tiek, ar ne, čia 7% savižudybių daugiau, liepa vėl sumažėjo, rugpjūtį jau 11% daugiau. Tai ir grafiškai tas matosi, kad ar ne, ta mažėjimo tendencija tikrai sustojus ir tokia judanti link didėjimo. Ir tas ypač matosi, jeigu mes lyginam 20 metus su 19 metais. Tai čia vat, birželio ir rugpjūčio mėnesiais tas padidėjimas yra 32-33%. Ir man atrodo visai irgi svarbu palyginti su 19 metais, todėl kad, aišku, kadangi yra mažėjimo tendencija, tai 18-17 metais tų savižudybių būdavo vis mažiau ir mažiau. Tai dėl to tas palyginimas su 19 metais, jisai gal netgi labiau išryškina tendencijas. Tai nereiškia, kad situacija kažkokia yra būtinai dramatiška. Tai yra pirmi ženklai. Tokių padidėjimų buvo ir ankstesniais metais. Ir čia turbūt esmė bus, kaip situacija klostysis rudenį, kuris iš tikrųjų, kaip dabar matom, tikrai nėra lengvas ruduo dėl pandeminės situacijos. Tai tikrai mes turim turėti omeny, kad ta grėsmė, kad savižudybių gali daugėti, jinai yra reali. Vakar kaip tik mačiau duomenis iš Japonijos, kurie tiesą sakant atrodo lygiai labai panašiai kaip mūsų. Tai yra pavasarį sumažėjimas, o vasarą, ypač rugpjūtį, jau didėjimo tendencija. Tai tikrai, ką mes galim padaryti tam, kad tų savižudybių nedaugėtų arba daugėtų kiek galima mažiau, tai čia visi tie 1100, kurių mes esam čia, turbūt turėtume pagalvoti. Ir vienas iš dalykų, kuris mums galėtų tai padėti, tai atkreipti dėmesį, o kokiose grupėse savižudybių daugėja, tai čia iš tikrųjų, vėlgi,
Ačiū Jurgitai Rimkevičiniai, kuri padarė tokią analizę pasižiūrėjusi, kur tų savižudybių daugėjo vasaros metu. Tai būtent įdomu, mes atkreipėm dėmesį, kad jų daugėjo netgi labiau tarp moterų. Jeigu šiaip mes žinom, kad Lietuvoje yra daugiau vyrų savižudybių, taip pat žinom, kad dėl ekonominių sunkumų paprastai vyrų savižudybių rodikliai padidėja, bet šiuo atveju mes matom moterų savižudybių augimą. Ir vėlgi labai įdomu, kad Japonijoje kolegos mato tą pačią tendenciją – moterų savižudybių augimą. Mes galim irgi galvoti apie tai, dėl ko taip yra. Viena iš prielaidų, kurią mes svarstėm, tai yra apie smurtinio elgesio šeimose didesnį paplitimą, apie ką girdėjom pirmojo karantino metu, kad smurto šeimose bent jau iš policijos duomenų padaugėjo. Čia viena prielaida, kita prielaida, visai nesenai prieš keletą dienų sodra ir paskelbė duomenis, kad trečiąjį šių metų ketvirtį vyrų bedarbių skaičius išaugo 42%, o moterų bedarbių skaičius išaugo net 70%. Be to, dar svarbesnis skaičius yra, kad nuo šių metų pradžios moterų atleista iš darbo 3,5 tūkstančio moterų daugiau negu priimta į darbą. Tai yra 3,600 moterų daugiau buvo atleista negu priimta. Tuo tarpu vyrų buvo 9,1 tūkstančių daugiau priimta negu atleista, jeigu nuo metų pradžios. Taip tariant, dirbančių vyrų padaugėjo, bet dirbančių moterų sumažėjo. Galbūt tai irgi yra viena iš prielaidų galinčių paaiškinti tą moterų savižudybių skaičiaus augimą. Tai iš tikrųjų dar labai noriu padėkoti Gretai Uržaitai, kuri mums padėjo visus šituos duomenis suskaičiuoti, pradedant nuo 2013 metų. Čia yra Higienos instituto ir registrų centro duomenis, matot, švieži spalio mėnesio paskutiniai, tai čia irgi ačiū Mykolui Majauskui, kuris padeda operatyviai tuos duomenis gauti, nes aš manau, kad ta irgi turėtų daryti ne tik tai mūsų centras, bet ir sveikatos apsaugos ministerija nuolat sekti tas tendencijas, kas keičiasi ir bendras skaičius savižudybių ir kokiose demografinėse grupėse. Tai daugiau apie šios duomenis, apie situaciją, ne apie šios duomenis, bet apie situaciją kalbės šiandien Rory O'Connor ir Odeta Geležėlytė.